choras Bel Canto ir lyderiaujantį nekilnojamojo turto konsultacijų bendrovę Skandinavijos ir Baltijos šalyse, Newsec, pristato. Open to the World. Choro Bel Canto dovana Lietuvai. 5 koncertų ciklas kartu su geriausiais pasaulyje. Balandžio 14 dieną choras Bel Canto kartu su puikiu Švedijos choru Svanholm Singers. Gegužės 19 dieną kartu su vienu populiariausiu pasaulyje šiuolaikiniu kompozitoriu Ola Gjeilo ir nuostabiu Švedijos choru Sofia Vokalensemble. Rugsėjo 29 dieną choras Bel Canto kartu su elitiniu britų vokaliniu ansambliu Watches 8. Spalio 12 dieną kartu su Šveicarijos choru Männerstimmen Basel. Gruodžio 9-10 dienomis choras Bel Canto kartu su Grammy laureatu TED pranešėju, garsiausiu pasaulyje šiuolaikinės muzikos kompozitoriumi ir dirigentu Erik Whitacre ir vokalistu iš Norvegijos Marius Beck. Mecenatas – tarptautinė nekilnojamojo turto konsultacijų bendrovė Newsec. Rėmėjai – statybos kompanija Mitnija, draudimo bendrovė Sezam. Projektą iš dalies finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Partneriai – LRT televizija, naujienų portalas Delfi, reklamos agentūra Ogilvi. Visa informacija – chorasbelkanto.lt. Bilietus platina tiketa ir filharmonija. Atviri pasauliui – kurkime, būkime, muzikuokime ir tobulėkime kartu.